Man atrodo. Kas? Kad aš tave. LGBT, Q plus buvusiai. Nu, va, prašau. Domutė, domutė, pusryčiai. Blinai, ninai, iškepti. Blinai, ninai. Domai, valgyti. Jaučiu, kaip sušvinkęs pimpalas. Aš irgi. Man tie galvą skaudu. Nu, jis sako, kai galva skauda, tai geras vakarėlis buvo. Aš žinai, kas geriausiai padeda nuo galvos skausmo. Žinai, kas? Baik, narys. Primenu, šiandien pas mamą važiuojam. Gerai. Važiuos. Tai viskas gerai? Jo, jo, tiesiog perfetiai. Ne, nu, geras vakarėlis buvo, sakyk. Oi, pats geriausias, taip turi. Geresnių nebūna ir nebus daugiau per žemės istoriją. Grietinės valgysi? Valgysi. Ačiū. Klausyk, tu čia dėl Samantos taip? Ne, prie kučio Samanta. Labai faina graži pana. Ne, nu tu vaidini, nu aš matau va tą veidelį. Tu darai va šitą veidelį, kad tu vaidini. O tai kodėl aš vat nesiparinu dėl to, kad vat tas vat su peruku atvažiavo? Blėt, kaimynai būtų pamatę, jo. Ko tu čia dabar lygini? Ta Adoma? Ašgi niekada dėl Samantos tau neatsakau, o jie, ne, ne. Va, nesikiu, va taip darai. Palaikykit kontaktą. Vaginės valgysi? Ne, valgysi. Aš valgysi. Valgyk. Niekam įvyk. Viskas, domai. Šiandien važiuojam pas mano mamą. Prašau įsidėti gražų veidelį. Ai, gražų veidelį reikia įsidėti? Taip, prašyčiau. Va, prašau, gražus veidelis. Tinka, aha. Tinka, ačiū. Ką nors. Taip ir laikyk. Tu negrietinė, bitvai man. Aišku, šis malos atneš, bet... Čia grietinė. Nu vėl tas mėgstynis, ar tu jau... Atsipis nuo to mano mėgstynio, gerai? Ką tu taip važiuosi pas mano mamą? Nu, kos geras mėgstukas, mamai patiks. Kimu įsėjimas kažkur. Kvot, nu svėjimas, kad šitas tarvaitas. Nusimk. Nusimk, nu, per daug šitą... Pan, nusijamu, prašau, pan, patinti. Nu, nu, nes nu, jau visai, jau taip geriškai, nu, pas mano. Oi, geriškai. Netok dėvė, tai... Gal mes geriai esam? Geriškai. Nu, gerai, nu, bet tu suprai, pirmą kartą su mano motina sustikam. Netok dėvė, dar tėvas bus. Nu, tai gal galima kažkaip... Ša! Subtiliau. Ša! Va, pasižiūrėk, va, gerai? Geriau. Geriau? Geriau. Nu, va, prašau. Nestovėk, tu, šitaip, nestovėk tai. O viešpatie, gal man šis nekvėpuot, neegzistuot? Ne, kvėpuok, nu kaip tai kvėpuosi? Tu ką reiškia, taip nestovėk? Nu kas čia per nesąmonės? Ne, nu tai stovėk, bet... Nu tai ką reiškia stovėk? Ar tu nesupranti, ką aš tik noriu pasakyti? Gerai, einam į rūsį, pasiimam pjūklą, nupjaunam ant kojas, įsadinkį vežimėlį ir va taip ir važiuojam pas tėvus, o? Ar tu gali mažiau būti gėjiškas pirmą kartą ir po to taip palaipsniui? Palaipsniui, tada antrą kartą jau galėsit jau taip jau labiau. Nu, ar tu nesupranti, ką aš noriu pasakyti, nu? Žinai, iš ką suprantu, kad nebenoriu važiuoti niekur. Nu, tai gerai, nu. Tada gerai. Ai, gerai tavo. Gerai ir man. Domai, tu nematei magnetuko, kur moteriai? Prie raktų. Tai, varau. Šitą, tikrai tu nenori kartu? Tikrai nenori kartu. Tai jeigu ką,
Jie persigalvosi adresas ant kartraukio. Tu aišku, kurgi tavo motinos adresas gali daugiau būti, jeigu ne ant kartraukio. Ką? Šūdo makaka. Geros kelionės. Ačiū. Gražiai susitvarkius. Gražiai. Nu, sunelik, kaip ten? Italijai gražu? Jo. Gražu, jo. Gražu. Nu, aš manau, Italija. Šilta. Šilčiau. Jūra. Jo. Buvom Sicilijoje, buvom. O, su kuo? Su draugu. Su draugu buvai. Tu, aš pasakoju. A, nu jo, jo, su draugu, taip. Jo. Taip, su draugu, su draugu, su draugu, vėl su draugu. Su... Kaip tėvas? A, tėvas, tėvas. Tėvas kaip visada. Aš to pasakysiu. Tėvas kaip visada. Gyvena, laimingai, pats vienas. Žodžiu, va tau, gaila, sausainkų neturiu, būčiau žinojus, būčiau nupirkus. Vienu irgi neturiu, tėvas į parduotuvę nenuėjo, gerk. Taip, nu, tai tu vadinasi su draugu buvo Italijoje. Jo, klausyko, tai jūs ten rimtai skiriatės? Tu ką rimtai, nu ką rimtai. Jau dabar tai buvo, atsibodo iki gyvo kalno. Rimtai? Nu taip, taip, tu remontą reikia daryti, daryk remontą. Taigi aš suprantu, aš ir į parduotuvę. Aš ir į banką pinigus nuimt, tai jis pinigų neturi. Aš ir į banką pinigus nuimt, aš ir meistrus ieškok, aš ir remontą daryk, supranti. Vo, man jau tas gyvenas. Ką man iš jūsų tas vyras? Gal buvo reikalingas tik tam, kad tave padaryti, tai matyt, per kažkokį klaidą padarė. Atleis man. Gerai, gerkava. Nu, tai sakai, su draugu buvai, tu Italijoje, ne Sicilijoje buvai. Su draugu ir vėl su draugu buvai, nu, aišku. Draugas, tai gerai. Gerkava. Gerk, gerk. Taip. Aš galvoju, gal, nu... Tu, nu, kiekvienais metais jūs skiriate. Nu, nu viskas, jau dabar tai tikrai, va dabar va, pamatysi visus maišus sukrovę. Pilna krūva juodų maišų, žinok. Aš manau, kad jisai ten pusė ir mano daiktų sukrovė. Reikės dar patikrinti, aš vieniai išteisiu, pamatysi. Jis man čia taip ilgai. Taip paprastai neišėjus. O, dieve, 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 kiek aš kentėjau, kiek aš kentėjau, vaikeli mano. Jeigu dabar aš galėčiau, tai aš jį savo rankom pasmaukščiau. Garbė žodis. Tik vieną turtą tave padarė, tai nu, ačiū Dievui. Nu, tai kaip ten to tavo draugo, su kuriuo buvai, čia jau nu, vardas, a? Vardas? Nu, vardas. Ką, vardą neturi? Jie turi. Domas. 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 Tai dabar Domas. Domas. O aną kartą buvo šitas... Domas, buvo Domas. Domas, aš... Aš galvoju, kad Tomas, ai, tai Domas, vadinasi, ir aną kartą Domas buvo ir, nu, ir kaip pasilinksminat, gerai? Pasilinksminu? Nu, taip, nu, tai o ką jūs ten, taigi negi Italijai darbus dirbat. Aha, vėl netaslotas. O, sūnau. Sveikas. Labas. Kuriu įdekęs. Aha. Palangoj buvai. Ne palangoj. Italijoj, su draugu, žinot reikėtų. Nu, teisingai. Kur mano dokumentai? Kokie dokumentai? Ką, tu nežinai, kas yra dokumentai? Dokumentai, gyvenime, aš nemačiau pasigyvių dokumentai. Šitiek metų pragyvenai, greit pensija, ar jau pensija, ir nežino, kas yra dokumentai. Ko tu čia rėkauji, tu vaikas šio rankusi nesiturės, dokumentai tau, savo mamytės paklausk tavo dokumentai. A prie ko čia mamytė? A prie to. Mano mamytė buvo daug geresnė mamytė, negu tu mūsų sūnui. A? Kur tu ieškai virtuviai dokumentus? A kur tu visada slėpi? Visur netikėčiausiose vietose. Dar po pagalbio pasakysi būt. Čia tik tu, 10 eurų spiri savo padose slėpi. Indai visur ir ind. Aš, tu mane, aš nemačiau, kaip tu kojini įsidėjai 10 eurų. Dokumentai. Tu
tuoj aš tau jos atnešiu. Aha, sprandą nenusisuk. Dabar. Mamytė, matai, mano užkliuvo. Mamytė. Ta, kam šitos kaupi? O, laikas sau. Seniai praėjo laikas sau. Tu geruoju man pasakyk. Geruoju prie sūnaus. Kur mano dokumentai? Nusik, tu kada matėjai paskutinį kartą savo dokumentus? Aš tavo rankose laikraščio nemačiau, ne tai, kad dokumentai. Taigi tu visą laiką viską sudedi viską. Tu iš piniginės mano pinigus išiminėsi. Man atrodo, kad tu iš viso šį pasaulį neaišku, kaip atsiradai. Niekada aš tavo dokumentų nemačiau. Ką tu apie mano mamą pasakėjai? Aš apie tave, ne apie tavo mamą. Apie tave. Och, tu šitai. Klausyk, gana aš nenoriu veltis į tą tavo peklą, kur mano dokumentai, kur? Konkrečiai mano dokumentai visi, nuo mūsų gyvenimo pradžios. Ja, taigi tu viską užstopus, užsėdus to savo kvartukų prijostę, subinę prispaudus. Laikai, taip, subinė tai didelė. Yra, ką prispaudus. Pramintis, nu blėt. Aš lauktuvių atvežiau. Magnetukas, mama. Iš Italijos. Va, vaikas, iš Italijos atvežė tu. Senai vaisiai. Ne tai koks vaikas. Atvežė iš Italijos, aha. O tu ką? Mano vaikas ne vaikas. Parodyk. Nerodysiu, tu čia man dovanų atvežė, tu keliauk. Ar galima gyventi, ja? Valgyk. Ačiū, mama. Gražu visi simboliai, va, Pizos bokštas, Koliziejus. Bet ne čia. Tai visuose buvo? Ne visuose, čia, nu, buvom Milane, buvom Romai, buvom biškį Sicilijoje. Kaip, tai daug? Jo. Su draugu? Su draugu. Su draugu, suprantu. Tu valgyk. Tai gerai, dviesa, geriau keliauti. Jo, įdomu. Atsiprašau. Alio? Nu, labas, bevriuk. Surprizas. Ką? Aš prie tavo tėvų namų, turbūt. Kur? Tik aš neįsivaizduoju, kaip čia įeitų. O, tai kaip? Pasitiksi mane. Aha, tuoj. Kas? Draugas. Ką? Siurprizas. Draugas. Čia draugas mano, aš galiu jį įleisti. Žinoma, jeigu draugas, tai kodėlgi ne. Motin. Ką motin? Dėkau mažiau reikia. Patirėkit. Sveiki. Mėloji Jadviga, jeigu neklystu, tai prašau, kad auktų namuose ir žiūrėtų ilgai. Ačiū. Tėvelis, nu malonu pamatyt. Domas būsiu. Sveiki. Tai čia mano bičiulis. Tai sėskim ir gal išgerkim vyrai. Na, tai sužiūrėt, viskas gerai? Aš turiu tai striukų, jeigu ką. Čia galiu tokie? Taip. Kėdutė, sėskit čia. Gerai. Oi, kokias rožės. Ir dar su Tomu buvom prie šitos Tibro upės. Kokio gražumo upė, žinokit, ne tas žodis. Dydis. Įspūdis visas. Nu, Nemuną lenkia, aš sakau, per 100 km.
O, matai, matai. Spūdinga. Matai, kaip. Tarp kitko, anekdotas. O, davai. Apie upę ir blondinės. O. Apie kągi daugiau. Arba apie protą. Teka upė, vienam krante eina blondinė ir kitam eina blondinė. Ta blondinė, kur kitam upės krante ir klausia šitos blondinės. Ei, pasakyk man, kaip man pereiti upę? Tai ta ir sako, o kam tau pereiti upę? Tugi ir esi kitoj upės pusėje. Jo, jo, jo. Aha. Ar ne, motin, tu ir esi kitoj upės pusėje? Čia tarp ne apie upę, ne apie upę, o apie protą, apie intelektą. Turim. Tai, na tai gal. Išgerkim. Gal išgerkim. Motin. Ačiū už dėlį. Nu, o, kaip visada aplenkė. Nu, būkit vyrai. O. Būkim vyrai. Ui, kaip nupurtė. Oi. Paspirgino. Tomas myli. Nesipykit. Gerai. Tomas myli. Myli Tomą. Tomas myli. Tomas myli. Ačiū man. Ačiū. Iki. Tai toks. Tomas myli. Bet fainai pasibuvom, ką? Jo. Oi. Na, žinok, biškį kaustelį, aš nuo tos daiktinės. Vandės nenori? E? Tomas myli. Myli Tomą, Tomas myli. Nu. Oi. Smagiai pasibuvom, ne? Aš jau, kai tėvas atvarė, aš jau galvojau, tiu-tiu. Nežinau, kai šis dikas normalus yra. Aš esu vaikystėj matęs, kaip jis vos vaiko vieno neperlaužė per pusį. Nu, tai, žinok, už tai, kad obolį kažkokį nupizdėlį. Bet tai jaunas, kaip buvo dabar senas, taip iškis sumankštėjęs. Ir nieko nepadarys nieko. Blemba, gerai, mini. Aš žinok, gyvenime nesu girdėjęs, kad anekdotų pasako. Mano tėvas, susidoja? Žavėjai. Ir aš biškį kažkaip atsilaidavau. Kažkaip man viskas pasidarė paprasčiau. Jau ne? Čia dar? Kas yra? Pirmą kartą daugiau tu. Kalvą skaudą. Padušu palysiu aš. Galvą skaudą? Pizdės, anekdotas. Doma, domas, myli, doma. Galvas. Domas, myli, myli, domas, myli, myli, domas, myli, myli, doma. Klausyk, pidarė, jeigu aš tave dar kartą pamatysiu su mano berniuku, aš tave perskirsiu pusiau iki tavo šikmosų. O, kur, tai nu. Kažkaip man viskas pasidarė paprasčiau. Tau ne? Sportuojam! 1, 2, 3, 4. Gal su sausainį kokį
su proteinais ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekasi kaip. 5, 6, 7, 8. Ai, gerai sekasi, jo. Sportuoju dabar va. 9, 10, o. Šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, o.